Sveiki šį trečiadienio vakarą. Eteryje darbą pradeda Dzūkijos televizijos žinios. O dabar trumpai apie tai, ką matysite netrukus. Alytaus rajono savivaldybė socialiai atsakingiausia. Galbūt nesam turtingiausia savivaldybė, bet stengiamės, kad mūsų gyventojams, ypatingai socialiai pažeidžiamoms grupėms, kad būtų sudarytos sąlygos, tam tikra tinkamos sąlygos, taip sakant, gyvent. Dovana mokytojo dienos proga – tyčinis Vaisodžių mokyklos padegimas. Šiandien Alytaus tautodailės dirbtuvėse vyko susitikimas su tapytoju Jonu Rudzinsku. Europos U19 čempionato atranką lietuviai pradėjo pralaimėjimu. Alytaus Dzūkija iškovojo antrąją pergalę. Varėnos rajone sulaikyta kontrabanda, kurios vertė siekė beveik 1 milijonų eurų. Šiandien ryte ugniagesiai gelbėtojai skubėjo į Vaisodžių mokyklą. Mat iš gyventojų gautas pranešimas apie tai, jog pro langus veržėsi dūmai. Paaiškėjo, kad dabar jau uždaryta mokykla piktybiškai padegta net trijose vietose. Šiandien ryte ugniagesiai gelbėtojai skubėjo į Vaisodžius, kur degė Butrimonių gimnazijos Vaisodžių pagrindinio augimo skyrius. Praeiviai pastebėjo, kad pro langus veržėsi dūmai, paaiškėjo, kad pastatas padegtas net trijose vietose. Buvo rasti trys židiniai, kur ugnis įsižiebė, tai ta prasme buvo vienas stalčiuje sukrauti popieriai, o du židiniai salėje ant grindų, ta prasme tai aiškiai rodė, kad tai yra ne kažkoks nelaimingas atsitikimas ar netyčia, tai yra bandyta padegti pastatą specialiai, ar tai buvo išdykavimas vaikų, sunku dabar pasakyti. Tiesa, mokykla uždaryta prieš 3 metus, tačiau kurį laiką patalpomis naudojosi bendruomenė. Anot Punios seniūnijos seniūno Gintauto Laukaičio, kai prasidėjo jaunimo vandalizmas, mokykla buvo užrakinta. Tačiau norintieji patekdavo išdauždami langus ar išlauždami duris. Buvo užrakinta, tačiau prasidėjo tokius kaip vandalizmas. Tai langą išdaužo, ten tai duris įspirė, tai vėl rinkosi ten pastovė, rinkosi ir renkasi. O ar žinomi asmenys, kurie ten renkasi? Na tai vietinių vaikai, nu kaip ir į sodų ateina Dzūkijos ir iš Vaisodžių, ir iš Žagarių, nu ten paprastai vos ne tie patys visada. Ten ir policija prasukdavo, ir aš pravažiuodavau, nu tuo momentu, nu aišku, neuždausta būt, neuždausta sėdėt, nepastebėjom, kad jie kažką blogo darytų, bet po nakties kažką randi, nu padaryta, tai, nu nežinau, negaliu sakyti, už rankos esgi nepagavęs, ne. Bet faktas tas, kad po tų apsilankymų būna kažkokių nykšybių pridaryti. Anot seniūno, nors mokykla ir neveikia, tačiau mokytojams tai nekokia dovana tarptautinės mokytojų dienos proga. Kaip ten ekspertai pasakys, kada ten padegta ir kaip, bet nu, nepadaryta didelio nuostolio, aprūko lubos, biškį sienos aprūko ir dalis sporto salės grindų reikėjo išpjaut, norint užgesinti gaisro židinį. Bet čia nekokia dovana mokytojams mokytojo dienos proga? Nu, tai žinokit, labai, labai prastai pasirodė šį kartą, nežinau kas, bet nu, labai negražiai ir labai prastai. Tai tiesiog kaip apibūdintumėt tuos kaimo bendruomenės žmonės, kurie tai pasielgė? Tai žinokit, aš nesakyčiau net, kad tai kaimo bendruomenės žmonės. Ir sakau, ten ir sakydavo, kad ir iš pirmo Alytaus pastebėdavo ten atvažiavusio jaunimo. Ir iš sodų bendrijos. Ten vietinių, tai sakyčiau, mažuma gal būna. Bet būna ir vietinių. Tai sunku pasakyti, ar tai jie, o gal kas specialiai, gal kas piktybiškai tai padarė. Nu, negaliu sakyti ant to jaunimo jokių būdų. Bet vis tik... Aš nedrįščiau teikti, kad jie taip galėjo pasielgti piktybiškai. Čia, nu, aš net galvočiau, kad gal kas, nu, taip, kažkas taip prisidengdamas to jaunimu galėjo padaryti. Bet čia tyčinis padegimas. Nu, tai be abejo. Be abejo. Dėl šio įvykio pradėtas ikiteisminis tyrimas. Daina Barnauskaitė, Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.
Lietuvos savivaldybių asociacijos organizuojamame renginyje svarbiausių Lietuvoje savivaldos apdovanojimų apdovanotos 16 savivaldybių iš 60. Tarp jų pateko ir Alytaus rajono savivaldybė. Plačiau apie auksinės krivulės apdovanojimą žiūrėkite jau visai netrukus. Minint Lietuvos vietos savivaldos dieną jau 11 metus, auksinės krivulės apdovanojimais už ryškiausias iniciatyvas ir darbus pagirbtos Lietuvos savivaldybės. Tarp šių metų apdovanotų savivaldybių Alytaus rajono, pripažinta socialiai atsakingiausia savivaldybė. Galbūt nesam turtingiausia savivaldybė, bet stengiamės, kad mūsų gyventojams, ypatingai socialiai pažeidžiamoms grupėms, kad būtų sudarytos sąlygos tam tikrą tinkamos sąlygos, taip sakant, gyvent ir dirbti mūsų rajone. Tai yra už tos visokias iniciatyvas, už vaikų, aš taip įsivaizduoju, vaikams ieškant globėjų, už tai, kad organizuojam dabar tokį, na, kad galėtų žmonės nusiprausti ir įsiskalt drabužius, kad seniorams, tai yra žmonėms, pagyvenusiems žmonėms sudarytos sąlygos, turim pakankamai tų vietų, senelių namuose, globos namuose. Ir apskritai už mobilės grupės įsivaizduoju, kur važiuojam, kad vaikai ne, kad šeimuose kuo mažiau vaikai patirtų smurto, kad jie neliktų be priežiūros, matyti daug tokių dalykų. Alytaus rajono nominacija skirta už socialinę atsakomybę inicijuojant naujas pagalbos formas ir nuosekliai sistemingai dirbant su socialinė rizika patiriančiais asmenimis, socialinės rizikos šeimomis. Tai aišku, viso kolektyvo, administracijos darbuotojų, ypatingai socialinės srities darbuotojų ir sveikatos biuro ir vaikų teisių visos komandos, pagaliau čia rezultatas ir įvertinimas. Tai suteiks, galvoju, dar daugiau jėgos, reiškia, iniciatyvos toliau veikto krypti, suprantant, kad, reiškia, mes teisingai dirbam. Iš viso Alytaus rajono savivaldybė už pasiektus ir nuveiktus darbus savivaldos srityse pelniusi 3 auksinės krivulės apdovanojimus. O meras Algirdas Vrubliauskas už ypatingus nuopelnus Lietuvos savivaldai yra apdovanotas auksinės krivulės riterio apdovanojimu. Viktorija Ražukaitė, Kęstutis Ražanauskas, Dzūkijos televizija. Alytaus tautodailės dirbtuvėse svečiavosi tapytojas, grafikas, Lietuvos tautodailininkų sąjungos pirmininkas Jonas Rudzinskas. Apie tai plačiau mano kolegė Modesta Kvedaravičiūtė. Šiandien Alytaus tautodailės dirbtuvės kvietė susitikti su tapytoju, grafiku, Lietuvos tautodailininkų sąjungos pirmininku Jonu Rudzinsku. 2005 metais tapytojui buvo suteiktas Lietuvos meno kūrėjo statusas. Grafika ir tapyba tautodailininką atpalaiduoja nuo šių dienų nelaimių, vargų ir leidžia pasinerti į meninį pasaulį. Grafika su tapyba mano mąstysenoje jungiasi tuo, kad atpalaiduoja nuo šiandieninės visos įtampos, minčių, filosofinių visokių pamąstymų, kurie postmodernizme yra vienokie. Bet mano pozicija yra artimesnė tradicijom ir tiem fundamentaliem dalykam, kuriuos noriu teikti. Noriu teikti visiems. Na, leiskim, kaip atsitinka, kad nuo tos grafikos negali dieną naktį atsitolinti, kai perskaitai kokį nors literatūrinį kūrinį ir pamatai, kad jam iliustracijas matai, kad jas gali daryti. Padarai iliustracijas, paskui pamatai, kad pačiam autoriui poezijos patiko tos iliustracijos, kad pamatai, kad dviejų šalių kultūros ministerijos remia knygą, kurią iliustravai. Tai va taip paskatina ir iš kitos pusės parodo, kad neklysti, kad nepadarei klaidos, mąstydamas arba vertindamas. Pasak menininko, jis savo darbais nori teikti pasaulio žinojimą bei minties ir aiškumo realizavimą. Tai man tos technologijos, rimta technika, rimtas pažinimas, man yra didelės vertybės. Ir jeigu žiūrėt, kas sieja grafiką su tapyba mano stilistikoje, tai yra būtent momentas teikt pasauliui žinojimą. Žinojimą to, ką darai. Ir minties, ir aiškumo padarimo. Ir na, man negėda tapyt paveikslą 1,5 metų. Tapyt paveikslą 5 metrų didumo, šliaužiot ir laipiot sienomis, kol nepadarai iki galo visą nuoširdžiai. Ir tada pamatai, kad prasminga yra įsigilint ir, na, kaip patarlėje sakoma, knisti gilę vagą. Pasak Jono Rudzinsko, iš šiuolaikinių madų nesivaiko ir savo darbus pateikia per savitą prizmę.
Nesivaikau rekordų ir man tas metražas nelabai įdomus, bet natūraliai gaunasi, kai randi mintį, kuriai reikia erdvės. Va tada atsiranda, kad tą mintį darai triptiką ar kitaip mėgini klijuoti. Vienas paveikslas Šeduvos savivaldybei kabo 2,5 metrų aukščio, susidedantis iš 5 segmentų, reiškia 5 paveikslai sujungti į vieną. Kitas paveikslas Verkių rūmuose kabo 5-metrinis iš 2 paveikslų. Ir tas metražas, jisai neapsprendžia turinio. Turinys man žymiai įdomesnis, to labiau, kad mano koncepcija meno darimo nėra pavaizdavimas būtinės realybės, bet pavaizdavimas minčių pasąmonės, na, minčių susidubliavimo, visų tų paradoksų derinimų. Tapytojo Jono Rudzinsko darbus galite pamatyti tautodailės dirbtuvėse iki spalio 26 dienos. Modesta Kvedaravičiūtė, Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Praėjusios paros kriminalinius įvykius apžvelgs mano kolega Edgaras Burneika. Spalio 3-ąją apie 1:20 važiuojant iš gauto iškvietimo Varėnos rajone, policijos patrulių ekipažas pastebėjo įtartiną mikroautobusą Iveco Daily su priekaba. Automobilį pareigūnai nutarė sustabdyti patikrinimui, tačiau mikroautobuso vairuotojas nepakluso sustabdomas ir padidinęs greitį nuvažiavo keliu Balbieriškis Varėna Eišiškis. Iveco persikiojantys pareigūnai apie nesustojusį mikroautobusą su Baltarusijos Respublikos valstybiniais numeriais pranešė Alytaus apskrities vyriausio policijos komisariato budėtojai, kuris į pagalbą išsiuntė arčiausiai buvusį ekipažą. Nuvažiavus maždaug 2 km už Varėnos link Merkinės, mikroautobuso vairuotojas sulėtino greitį, užblokavo visą važiuojamąją kelio dalį ir spruko iš važiuojančio mikroautobuso tiesiai į mišką. Varėnos rajono policijos patruliai bandė vytis miško tankmėje dingusį vairuotoją. Tačiau net į pagalbą išsikvietus valstybinės sienos apsaugos tarnybos kinologas su tarnybiniu šunimi pėdsakų rasti nepavyko. Apžiūrėjus automobilį ir prie jo prikabintą priekabą, pareigūnai rado nemenką krovinį. Iškart tapo aišku, kodėl mikroautobusas nesustojo ir bandė pabėgti nuo patrulių. Iš viso rasta 308,500 cigarečių pakelių pažymėtų Baltarusijos banderolėmis. Krovinio vertė siekė 888,480 €. Alytaus apskrities vyriausiame policijos komisariate pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl neteisėto disponavimo akcizais apmokėtomis prekėmis. Už tai gresia laisvės atėmimas iki 7 metų. Spalio 5. Nuo šiandien prasideda rinkimų išankstiniai balsavimai. O pagal Lietuvos Respublikos Seimo rinkimų įstatymą, rinkimų dieną ir išankstinių rinkimų dieną 50 metrų atstumu nuo balsavimo patalpos negali būti jokios politinės reklamos. Išankstinių rinkimų metu balsavimo patalpa yra savivaldybėje, kur yra mero kabinetas. Šiuo atveju Pulko gatvė esanti stotelė yra arčiau nei 50 metrų nuo rinkiminės apylinkės. Todėl policijos pareigūnai stabdė visus mikroautobusus, ant kurių yra rinkiminės agitacijos plakatai, bei įspėjo juos, jog norint važiuoti šiuo maršrutu, jie privalo nuplėšti reklamą arba keisti važiavimo maršrutą. Nei vienas mikroautobuso vairuotojas reklamas nenuplėšė ir nusprendė keisti savo važiavimo maršrutą. Vairuotojai neklausantys pareigūnų įspėjimų galėjo sulaukti baudos. Edgaras Burneika, Dzūkijos televizija. Vakar Kėdainiuose Alytaus Dzūkija iškovojo antrąją sezono pergalę. Alytiškiai rezultatu 85-82 nugalėjo Nevėžio komandą. Apie rungtynių eigą ir kitą Dzūkijos susitikimą papasakos mano kolega Marius Šagunevičius. Antradienio vakarą Alytaus Dzūkija į savo kraitį įsirašė antrąją pergalę. Jie Kėdainiuose po labai įtemptos kovos rezultatu 82-85 įveikė Nevėžio komandą. Susitikimą geriau pradėjo šeimininkai. Jie išsiveržė į priekį rezultatu 10-4, bet Andrėjaus Urlepo auklėtiniai rodė kovingumą. Ko pasakoje alytiškiai pasibaigus pirmajam kėliniui atsilikinėjo minimaliu skirtumu 17-18. Antrąjį kėlinį abi komandos žaidė apylygiai. Ne vienai komandai atitrūkti į priekį didesnių skirtumų nepavyko. Po 2 kėlinių komandos į rūbinės išėjo švieslentėje degant rezultatui 35-41 Dzūkijos naudai.
Po ilgos pertraukos Alytaus Dzūkija aikštelėje diktavo savo sąlygas ir rungtynių eigoje pirmą kartą įgijo dviženklį pranašumą. Ketvirtame kėlinyje iniciatyvą savo rankose laikė Alytiškiai, likus žaisti pusantros minutės iki rungtynių pabaigos turėjo 9 taškų pranašumą. Bet tuomet kėdainiškiai ėmėsi iniciatyvos. 2 taškus pataikė Paulius Petrilevičius ir Justas Sinica bei Toni Prostranas pridėjo po 3 taškus. Ir Nevėžio deficitas sumažėjo iki 4 taškų – 79-83. Pražanga sustabdytas Paulius Morkeliūnas realizavo baudų metimą. Prostranas dar sykį smėgė 3 taškus, tačiau Nevėžio įsigelbėjimui pritrūko laiko. Ir galutinis rungtynių rezultatas 82-85 priklausė Alytaus Dzūkijos naudai. Dzūkijos komandoje rezultatyviausiai buvo Gediminas Navickas su 19 taškų, Julius Kazakauskas ir Anatolij Kašyro pridėjo po 14 taškų, bei Jimmy Gavinas pelnė 11 taškų. Sekančias rungtynės Alytiškiai žais namuose spalio 9 dieną, 17 valandą su Klaipėdos Neptūno komanda. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Vakar Alytuje prasidėjo futbolo Europos U19 čempionato atranka, kurioje žaidžia ir Lietuvos rinktinė. Jis sužaidė pirmąsias rungtynes su Bosnijos ir Hercegovinos rinktinė, po kurių mūsiškiams teko pripažinti svečių pranašumą. Antradienio vakarą Alytaus miesto stadione prasidėjo Europos U19 futbolo čempionato atrankos 5 grupės varžybos, kuriuose Lietuvos komanda turėjo pripažinti Bosnijos ir Hercegovinos pranašumą rezultatu 0-3. Rungtynės prasidėjo greita ir kovinga kova. Abi rinktinės kūrė pavojingas atakas. Lietuviai pradėjo rungtynės aktyviai ir pirmieji turėjo idealią progą pasižymėti. Tačiau po perdavimo iš krašto kairiame baudos aikštelės krašte, likęs Ernestas Točkūnas iš arti nepataikė į tuščius vartus. 22 minutė Bosnis Denisas Džeričius įsiveržė į baudos aikštelę ir gražiu smūgiu užsuko kamuolį į tolimą į vartų kampą, bei išvedė savo komandą į priekį 0-1. Mūsiškiai tai atsakė Deivido Šešplaukio ataka, bet jos pirtas kamuolys tikslo nepasiekė. Mūsiškių gynyba antro kėlinio pusėje dar kartą įsiderino ir laimė Bosnija pasinaudojo 2 geromis progomis. Visgi visų susirinkusių sirgalių liūdesiui 39 minutę po Bosnių pakelto kamuolio Toni Nikičius išvengė lietuvių gynėjų gynybos ir galo kamuolį pasiuntė į vartus. Rezultatas tapo 0-2, svečių naudai. Antrajame kėlinyje lietuviai bandė pralaužti Bosnijos ir Hercegovinos gynybą, bet iš to nieko rezultatyvaus nuveikti mūsiškiams nepavyko. Galutinai viltis pagalvoti apie lietuvaičių pergalę žlugo po paskirto 11 metrų baudinio 82 minutę, kurį stipriu ir galingu smūgiu į viršutinį dešinį vartų kampą pasiuntė varžovas Ermedinas Demirovičius. Šis įvartis tapo paskutiniu rungtynėse ir galutinis rezultatas tapo 0-3 Bosnijos ir Hercegovinos naudai. Kitas rungtynės Lietuvos komanda žais ketvirtadienį 17 valandą su Austrijos komanda, kurie pirmoje dvikovoje rezultatu 4-1 nugalėjo Azerbaidžano rinkinę. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija. Tai tiek šį vakarą. Netrukus jūsų dėmesio į orų prognozę. Ačiū, kad žiūrėjote. Gražaus vakaro. Rubriką remia su Mani TV. Naujos kartos Seagate televizija. Sinoptikai žada jog smarkiai pūs žvarbus vėjai. Ketvirtadienį prasitęs lietingi vėjuoti vėsūs orai. Naktį lietus apims daugiausiai pietinius rajonus. Dieną išplis jau ir į šiaurinius. Vis dar pūs stiprus ir gūsingas, bet jau silpnesnis nei trečiadienį šiaurės rytų vėjas. Naktį daug kur gūsiai sieks 15-18 m per sekundę. Dieną virš 15 m per sekundę gūsiai numatomi tik šiauriniuose rajonuose. Lietingas vėsus bus ir penktadienis, tik jau mažiau vėjuotas. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje bus 8, Klaipėda 7 laipsniai šilumos. Ketvirtadienio dieną Alytuje ir Vilniuje termometro stulpelis pakils iki 9, Kaune iki 10, Klaipėda iki 11 laipsnių, aukščiau 0.